What's up, guys? Sveiki, tiesiog noriu pasakyti prieš video pradedant, kad tai yra naujausias mano vlogas, taip sakykim, krepšinio karštos žinios ir pradedant kalbėti apie tai, kad Kauno Žalgiris 88-82 nusileido labai stipriai Real Madrido ekipai, na be abejo buvo išvykos varžybos, kas tikrai nepadarė lengvesnių varžybų. Na, tikrai neblogai žaidė žalgiriečiai, tik 6 taškais pralaimėjo, 88-82. Kalbant apie praeitas varžybas, kurios buvo Crvena Zvezda arenoje arba kitaip netgi Serbijos mieste Belgrade, tai tikrai noriu pasakyti, kad 70-76 Kauno Žalgiris išplėšė labai įdomią 6 netgi taškų persvarą prieš tokį stiprią komandą kaip Crvena Zvezda, na tikrai, nei CSKA, nei bet kuri kita, nei Panathinaikas, nei Olympiakosas, nei bet kuri kita Eurolygos komanda neatsilaiko svečiuose, žaisdamas su Crvena Zvezda. Na, bet Žalgiris serbų pragarė tikrai iškovoja labai reikalingą pergalę. Na, tikėkime, jiem pasiseks taip pat ir su Panathinaiku kova, kurią tiesiog šiandien žaistas varžybas su Panathinaiku, tikrai tikiuosi, kad Žalgiris gali išplėšti pergalę prieš tokią stiprią ekipą Graikijoje, na, nėra toks didelis šansas, na, 25%, tačiau, kaip sakoma, tai nėra 0%, kad jie pralaimės, o tikrai tai noriu pasakyti, kad pagaliau po tiek laukimo pagaliau Žalgiris atsigavo ir tikrai gali žaisti geresnį žaidimą, tikrai gali kovoti su tokiamis komandomis kaip Real Madridas, Central Sportive Narim Club, arba tiesiog CSKA, be abejo gali žaisti prieš Madridą, prieš Barceloną, bet keliaujame tiesiog į kitą pusę Atlanto ir tenai vyks labai inertinga kova, na, neturinti komandą LeBroną James'o ir Anthony Davis'o, tikrai puikiai žaidžia Lakers'ai, na, kad ir laimi varžybas be tokių stiprių žaidėjų, tai tikrai jie žino, kad tiesiog noriu pasakyti tai, kad be LeBron James'o ir Anthony Davis'o Lakers labai gerai žaidžia, tačiau Dallas Mavericks, kuri turi Luka Dončičių, Kristapą Porzingį arba bet kurį kitą žaidėją, pavyzdžiui, Bobaną Marjanovičių, tikrai galiu pasakyti, kad yra labai stipri komanda. Na, be abejo, Golden State Warriors yra viena blogiausia komanda, vien dėl to, kad neturi tokių žaidėjų kaip Klay Thompsonas ir Stephenas Curry's, na, tai tu gerai, suprantam, turi D'Angelo Russell'ą, turi Willie Cauley-Stein, bet jie negali laimėti varžybų, o šiaip man tikrai įdomu, kad šios varžybos yra vienas geriausių, o tikrai noriu pasakyti vieną dalyką, tikrai dėkoju žmogui, kuris padeda filmuoti šį vaizdo įrašą, nes be jo pagalbos tikrai nebūčiau nei sukūrė šį video vaizdo įrašą, tiksliau. Kalbame apie kitus rezultatus, tai Domantas Sabonis kyla iš 10 vietos ir tvirtina savo poziciją visų žvaigždžių varžybose ir tikrai tikiu, kad vienintelis lietuvis, kuris gali dalyvauti, tai sakykime, visų žvaigždžių NBA, visų žvaigždžių varžybose, tai jisai tikrai tai gali, o šiaip kalbant apie tai, kad jau neužilgo vasarą vyks olimpinės 2020 tokie olimpinės žaidynės, tai tikrai Lietuva turėtų iškovoti medalį tenais, bent jau krepšinė arba bet kuriame kitame sporte, kad būtų įdomu, sakykime. Kaip ir minėjau, labai įdomu, kad gali iškovoti bent jau aukso medalį Lietuvos rinktinė, tikrai tikiu, kad gali taip pat Lenkijos. Tikrai nesakau, kad tenais Marcinas Gortatas, Tomas Satoranski arba netgi pats Tomas Kaminski negali išvesti Lenkų į pergalę, bet mes tikrai galime su Jonu Valančiūnu, Domantu Saboniu, Mantu Kalniečiu, Pauliumi Jankūnu ir daug kitų jaunų žaidėjų tikrai galime išplėšti pergalę ir
Kalbant apie Žalgirį, grįžtume prie tos temos, kad Žalgiris yra viena stipriausių komandų LKL krepšinio lygoje, taip, Lietuvos krepšinio lygoje tikrai viena stipriausių komandų, tačiau kalbant apie tai, kad ji 89-84 savo namų arenoje vos išplėšė sveiką kailį prieš Nevėžį. Tai yra įdomu, nes Nevėžis yra gana silpna komanda, tačiau dalyjasi 8 vietos Šiauliais ir Pasvalio pieno žvaigždėmis. Iš tiesų noriu pasakyti tai, kad na gerai, Žalgiris gali laimėti, tačiau čempionų titulas ir gaila, kad 83-72, taip aš be abejo prisirinkau labai senos informacijos, tačiau pralaimėjo prieš Lietkabelį, na gaila, nutraukė 16 pergalių iš eilės streak, taip pasakykim, o iš tiesų labai stiprios komandos, kurios bando, kaip sakėt, įkasti dantukais tokiai stipriai komandai kaip Kauno Žalgiris, tai yra Juventusas, be abejo Vilniaus Rytas, be abejo Neptūnas, bei Šiauliai, kurie tikrai gali kasti. Na, Lietkabelis, sakykim, taip pat Panevėžio Lietkabelis tikrai gali kasti. O kalbant apie visą Lietuvą, tai tikrai tikiu, kad didžioji Lietuvos dalis palaiko Kauno Žalgirį. Nes tai yra vienas stipriausių komandų ir kuri vienintelė iš Lietuvos komandų žaidžia Eurolygoje. Ir tikrai suprantu, kad mes turėjome Lietuvos Vilniaus rytą, bet ta prasme jisai iškrito ir mes turim vienintelę komandą, Lenkai neturi komandos Eurolygoje, Latvijai taip pat, Estai taip pat. Na gerai, mes gal futbolį nesam tokie stipri. Bet ekipa kaip Latvija ar Estai, bet esame tikrai stipri kaip krepšinio šalis, esame stipresni už Latvius ir Estus, vien dėl to, kad turime vienintelę ekipą Kauno Žalgirį, kuri žaidžia Eurolygoje tikrai. Ir kažkaip neišeliminuojama būna ši ekipa, tikrai aš matau, kad Šarūnas Sikevičius, nesvarbu ar buvo Krapikas, ar dabartinis treneris, kuris jau 5 sezonus treniruoja tikrai, Šarūnas Sikevičius tikrai žino, ką daro, tikrai žino savo strategiją, tačiau ką aš noriu pasakyti, kad jisai visas savo strategijas naudoja nuo savo maestro, taip sakykim, nuo buvusio mokytojo Želko Bradovičiaus, kuriam nebe taip sekasi jau Fenerbahčėje žais treniruoti Fenerbahčės ekipą, na gerai, Fenerbahčė Ulker, na gerai, tai yra labai stipri ekipa, tačiau kaip palyginus su Gregu Popovičiu, kuris yra ir Amerikos rinktinės treneris ir taip tiesiog yra nenugalimas Spurs ekipos irgi taip pat treneris vyriausiasis, o na gerai, jisai Amerikos rinktinė neužima tokių didelių pareigų kaip Spurs ekipoje, tačiau ką noriu pasakyti, tai aš nežinau net ką pasakyti, žinau, kad Gregas Popovičius tikrai gali būti galbūt ir geresnis negu Želko Bradovičius, tačiau čia yra viskas nuo tam tikros technikos. Kad žiūrėjote šį epizodą ir tikrai noriu pasakyti tai, kad gerai, baigėsi epizodas, tikrai daugiau nebekalbėsiu, jeigu norite pamatyti tęsinį, tai